Biški kamerytę. Tai ačiū pirmiausia visiems susirinkusiems į mūsų draugišką būrelį. Aš Elzė. Šiandieną dalį Kriya jogos technikos jums pristatysiu. Ta dalį, kuri ir svarbiausia, ir bent jau man pati brangiausia, tai yra kvėpavimo dalį, kuri yra, ir mano nuomonė, ir mano mokytojų nuomonė, taip kaip aš mokausi, esmingiausias ir svarbiausias meditacijos elementas. Tai yra kvėpavimas, ryšys su savo kvėpavimu, ryšys tarp atidumo, sąmoningumo kiekvienoje akimirkoje ir kvėpavimo. Trumpai tada irgi apie mane. Šiaip aš esu diplomuota teisininkė, pagrindinė mano veikla pasaulietinė, pavadinkim. Nėra meditavimas, gyvenimas atsiskyrus ar sėdėjimas oloje. Aktyviai gyvenu, darbuojuos, prižiūriu namų ūkį, bet tuo pačiu kaip pagrindas, kaip karkasas, kuris laiko, sakyčiau, visą gerovę, kurią aš turiu, yra mano kasdienė praktika, jau daug metų. 2006 rudenį susipažinau būtent su šitos technikos mokytoju Swami Shankarananda. Iš tiesų šiek tiek, kaip čia sakyti, pati apsigavau, buvau įsitikinus, kad studijoje yra nuotrauka ir man nereikia neštis iš namų, kad jums parodyti, o pasirodo, jos studijoje nėra. Tai teks tiesiog žodžiu pasikliauti. 2006, dabar 2021, reiškia 15 metų. Kaip čia pagražinsiu ir pasigirsiu, jeigu pasakysiu, kad visą laiką tai buvo tik kasdienė, nepraleidžiant nė dienos praktika. Visko buvo per 15 metų. Bet, kaskart grįždama prie nuolatinės pastovios praktikos kaip darbo, kaskart įsitikinu jos efektyvumu, veiksmingumu ir gerų poveikių. Ir pakankamai senai vedu meditacijas, taip pat Kriyos. Ir jau kuris laikas mokytojo leidimu ir drįsčiau pasakyti palaiminimu mokau ir supažindinau su technikos pagrindais ir norinčius mokytis medituoti, norinčius mokytis būtent šios technikos, turinčios tokį tą norą ir pasiryžimą. Taip, kas dar iš techninių dalykų, mūsų šis susitikimas tęsis maždaug apie 1,5 valandos. Be abejo, jūs galėsite, pasidarysim laiko jūsų klausimams. Aš paaiškinsiu ir technikos pagrindus, bet labiausiai norėčiau iš karto jūsų prašyti ne taip kaip teoriškai, būti seminare, kuriame jūs atėjote tiesiog pasiklausyti, o nusiteikti iš tikro daryti. Nes Kriya, viena iš žodžio Kriya, Kri reikšmių sanskritų
O mes kaip, jeigu tai technika ateinanti iš jogos tradicijos, iš Indijos, tai terminai verčiasi iš sanskrito, tai viena iš reikšmių yra daryti. Daryti netgi. Daryti kaip kultivuoti, dirbti žemę, ar ne? Va tas toks nuolatinis darimas, elementarus fizinis darbas. Tai yra praktika, kurią reikia daryti, kvėpavimas, kurį mes darome. Tai iškart tikrai prašysiu jūsų prisijungti ir daryti, kad bent jau per šį laiką, kiek mes esame, kad galėtumėt pajausti ir savimi tą naudą. Taip pat matau, kad dabar didžioji dalis jūsų yra atsijungę ekranus ir viskas tvarkoj. Darykite taip, kaip jums komfortiška. Vis dėlto aš norėčiau pradžiai paprašyti trumpam įsijungti video savo vaizdą, nes man būtų malonu su jumis šiek tiek susipažinti. Online krijos mokymų dar tikrai nedariau, visą laiką tai būdavo gyvi ir tokiose nedidelėse grupelėse iki 10 žmonių. Tai tikrai visus, kurie pas mane buvo iki šiol, pažįstu veidais ir dažniausiai vardais. Ir dabar porą kartų tiesiog visus ir save taip pakviesčiau ramiai pakvėpuoti ir savo grynai su savim atidėjus viską į šoną, tokį išsigryninti vieną ar 2 ar 3 žodžius. Kodėl aš čia dalyvauju? Kam man tai? Ką aš įsivaizduoju, kad tai man duotų? Bet vėl nereikia didelės jūsų gyvenimo istorijos, tiesiog kelių žodžių. Ir jeigu mes galėtumėm praeit, kiekvienas su savo raktiniu žodžiu, man būtų labai malonu šiek tiek jūs pajausti ir tokį tą abipusį ryšį užsimegzti. Tai kas būtų drąsiausias arba drąsiausia? Žinokit, pirmam visą laiką lengviau, nes visi žodžiai laisvi, o kuo toliau, tuo vis reikia labiau pasukti galvo, kodėl aš čia. Aš galiu pradėti. Pradėkit. Tie žodis ir labai aišku, smalsumas. Smalsumas. Ačiū. Jogo autobiografija Swami Yogananda, labai gera knyga ir nežinau, kas tai per kriya jogą, norėčiau pažiūrėti. Taip. Mhm. Aš noriu irgi prisijungti ir pasakyti, kad kartu su Elize praktikuojam kriya jogą, tai jogo autobiografija tikrai yra būtent aprašoma ta kriya jogos technika, kurią perduos Elize. O aš irgi dalyvauju kaip palaikymo komanda. Jau norėjau sakyti, reikia 3 žodžiais apsiriboti. Ačiū, Jolanta. Kas dar? Nemažai metų lankau jogą ir todėl, tiesiog noriu šitą techniką, sužinoti apie šitą techniką. Įdomu. Mhm.
Romualda. Mažos raidelės, tai aš pasilenkiu vardus paskaityti. Na, kas dar? Man nebūsiugi kaip tamsta mokytoja, nešauksiu jūsų vardais. Tai aš galiu pasisakyti. Prašau, Jurgita. Tai aš lygiai taip pat, kaip ir daug kas jau čia pasakė, smalsumo ir įdomumo vedina, dėl to, kad nemažai jau praktikų žinau, tai vat noriu šitą susipažinti, pajausti, kaip jinai yra atliekama, kad ne teorinė tik tai pagrindų, bet ir praktinė. Ačiū. Nu, kas dar į smalsučių lapučių kompaniją? Matot, kiek čia mūsų smalsių? O kas iš tikro, kas vat po to smalsumu? Na, okei, smalsu, bet ko man reikia? Čia tokia, smalsu ir televizorių pažiūrėti, bet tai ko iš tikro aš tikiuosi, ko man reikia iš kažkokios tai jogos, kvėpavimo, meditacijos praktikos. Vidinės ramybės. Ramybės. Taip. Prisiliesti prie savo parigimties. Štai čia nuskambėjo ne online. Ramybės ir tam tikros galios. Štai Loreta rašo. Poilsio, energijos atsistatymo, regeneracijos geresnės, kūno ir psichinės, ypač mūsų šiais laikais emocinės regeneracijos. Daug visko iš tikro, ar ne? Žiūriu, ar jau visi? Ar dar kas nors nori žodį tarti? Ar visi jau parodėt save? Kaip čia man padaryti? Nedaug su video, ar ne? Gerai, tuomet pasisakymas tikrai neprivalomas. Aš norėčiau, kad tie klausimai irgi liktų su jumis, kodėl aš čia darau. Ne tik dėl šitos technikos, bet ir apskritai dėl visko. Vardan ko? Labai teisingai net pora žmonių, neteisingų nebuvo atsakymų, bet davė nuorodą į jogo autobiografiją, Joganandos knygą, ir tai yra tikrai labai graži knyga, per kurią dauguma vakariečių, tokių kaip jūs ir aš, ir išgirdo apie tai, kad yra tokia kriya jogos technika, kad tai yra stipri technika, kad tai yra technika vedanti į gilų meditacinį pažinimą ar savirealizaciją, tai yra savęs, savo prigimties suvokimą ir įgyvendinimą, gyvenimą. Kam surezonuos šitą praktiką ir kas norėsit praktikuoti, tai tikrai labai rekomenduoju, nors ji tokia ir pasakos forma galbūt parašyta, bet tikrai turi labai gerą užtaisą energijos. Yra net ir lietuvių kalba leidimas buvo, jis be abejo yra visas išpirktas, bet prie naudotų knygų internetu galim pažiūrėti kartais, kas nors perleidžia. Ir tos knygos autorius, Jogananda, savo linijoje nurodo Šri Yuktesvaro mokytoją, vėliau ankstesnį mokytoją, tai yra Lahiri Magasaja. Ir mūsų mokytojas, Svamis Shankarananda, irgi jau
tiesiogiai pats Šri Juktešvaro, kaip čia, gyvo nebesutiko, gimė vėliau negu Šri Juktešvaras paliko šį kūną. Tačiau mokėsi bent pas du kitus jogus, Joganandos, daugmaž bendra, taip, amžininkus. Tai yra Prabudži Svami Narayana ir Paramahansa Hariharananda. Ir tai, kas indiškoje jogos tradicijoje labai svarbu, šita nepertraukta linijos tąsa, tai šiuo atveju jį eina taip tikrai tvirtai iš vieno tikrai didžių mūsų laikų kriya jogos mokytojų. Tai ta kriya, kurios mes mokome, vėl kriya joga pati visa technika, čia irgi turiu aiškiai pasakyti, praktikuojama gavus mokytojo iniciaciją arba pašventimą vadinamą, palaiminimą praktikuoti. Ja pilną sudaro 7 dalis, tačiau bazinės pirmosios dalis, jas mums mokytojas leidžia paaiškinti tikrai visiems norintiems ir be iniciacijos, tuo labiau, kad kaip irgi jūs išreiškite tokią norą, kad tai tikrai yra susiję ir su psichikos sveikata, ir su energijos, daugiau energijos turėjimu, ir su geresne fizinė sveikata. Tai kaip sakant, tikrai negaila ir laikai yra tokie, kad kuom galime, tuom ir palaikykime vienas kitą. Jeigu šiuo konkrečiu atveju aš galiu palaikyti jūs tam tikromis žiniomis ir pasidalinimu jomis, tai esu tik labai laiminga. Taip, toliau, kad čia per daug jau aš netuščia žodžiaučiau, tai iš karto prašysiu įsitaisyti patogiai. Jeigu jūsų kūnas yra treniruotas ir jums patogu sėdėti taip vadinamoje lotoso ar pusiau lotoso pozoj, tai puiku, bet tai yra absoliučiai nebūtina. Aš pati paprasčiausiai praktikuoju paprastai patogiai ant kėdės, neišsidrėbus be abejo, bet ant kėdės, kad nekankint savo kojų. Kas tikrai yra svarbu, tai svarbu yra tiesus stuburas. Tai yra, kad jums būtų patogu, kad stuburas būtų tiesus. Tuomet irgi švelniai praskanuoti savo kūną, kad nebūtų jokių nereikalingų įtampų jame. Ir kad būtų patogu kvėpuoti. Tai yra, jeigu jūsų super gražiais, bet siaurais džinsais, kurie veržia jūsų pilvuką, tai tam tikras apribojimas kokybiškai praktikai. Taip pat pirmas dalykas, tiesiog pajauskite savo kvėpavimą. Niekom kol kas neypatinga, ne. Taip, kaip jūs kvėpuojate. Krijos technikoje kvėpuojama per nosį. Ir kaip bebūtų keista, net jeigu iš mano praktikos, net jeigu apsergė ir
sloguoji, atrodo nosis negyvai užkimšta, per ją kvėpuoti tikrai nepavyks. Atsisėdi daryti kryjos ir puikiai kvėpuojasi per nosį. Pabandykite būti draugiškai su savo kvėpavimu. Tarsi tas kiekvienas įkvėpimas ir kiekvienas iškvėpimas yra malonus, mielas, geras draugas, patikimas. Ir leiskite savo tą ir įkvėpimą, ir iškvėpimą daryti atidžiai, su meile, su rūpesčiu. Ne bele kaip, o taip mylinčiai, kruopščiai. Ir taip ramiai kvėpuodami leiskit savo kvėpuoti tikrai sočiai, giliai, tolygiai. Pilnais plaučiais. Ne truputį žiopčioti paviršium, o tikrai kvėpuoti. Ir išlaikydami šį dėmesį į kvėpavimą, pažiūrėkite, kur natūraliai jūsų kūne krypsta dėmesys, į kurią kūno vietą. Šiaip krijos meditacijai pagrindinė koncentracijos vieta yra galvos centras. Tai paprastai natūraliai
pradedant kryjas kvėpavimą, dėmesys ten įsitaiso. Jeigu ne, švelniai patys dėmesiu apčiuopkite savyje vietą pačiame kaukolės centre. Jeigu tarp jūsų ausų būtų ištemptas siūliukas, kaip anekdote, ir nuo jūsų tarpuakio iki pakaušio, ten kur gulite, kitas siūliukas, tai ten, kur jie susikryžiuoja, būtų jūsų galvos centras. Anatomiškai, fiziologiškai tai yra hipofizio liaukutė, liauka. Kitaip sakant, liauka, kuri reguliuoja visų kitų hormoninių liaukų veiklą. Centrinė dispečerinė. Ir krijoje tai yra pagrindinis ar vienas iš pagrindinių koncentracijos taškų. Nieko per daug neforsuokit, nespauskit savęs. Ir tiesiog pabūkit kažkiek įkvėpimų, su giliu ramiu įkvėpimu. Ir koncentracija galvos centre. Jeigu dėmesys labai stipriai šokinėja, ir sunku arba nekomfortiška laikyti dėmesį galvos centre,
galite tarsi su įkvėpimu kilstelėti dėmesį aukštyn, su iškvėpimu nuleisti žemyn, kaklu stuburu. Pabandykite nenagrinėti ir nevertinti, ar aš čia darau gerai, ar man gaunasi, ar čia taip teisinga. O tikrai atsiduoti kvėpavimui ir jo vedimui. Jis atlydėjo jūs nuo gimimo momento iki dabar. Tai patikėkit, jis tikrai žino. Kaip lydėti ir toliau. Per bet kokią patirtį, per bet kokią praktiką. Ir iš karto automatiškai kai susitelkėte į kvėpavimą, atveriate savo tylą. Toliau greta tiesaus stuburo ir kvėpavimo. Dar vienas toks techninis šitos technikos elementas yra vadinamoji kečeri mudra arba paprastai lietuviškai atgal guomuriu užverstas liežuvis. Jeigu aš padarysiu, tai negalėsiu kalbėti. Bet pabandykit tiesiog guomurio viršumi, tiek kiek leidžia liežuvis, tiek jį pastumti atgal. Jeigu praktiką darysite, jis labai greit išsimankštins per kelias dienas.
Taip, jeigu teisingai jogiškai, tai liežuvis yra atverčiamas tikrai pakankamai daug, ta gomurio viršutinė kietąja dalimi, iki ten, kur beveik prasideda minkštėjimas. Ir tokiu būdu vėl grynai mechaniškai dar ir liežuviu pastimuliuojam to pačio hipofizio veiklą. Bet pradžiai tiek, kiek pavyksta, tiek. Ir štai šitas visas komponentas, elementas, kurį dabar darėme, vadinasi Hanso sadhana. Hanso soham. Tai kur jūs jogiškus tos vardus esat girdėję, to pačio Paramahansas Yoganandos, knygos autoriaus. Tai Paramhansa tai yra tas, kuris net virš šitos soham technikos. Tobulai įvaldęs šią dalį. Mes pradėjom nuo šito elemento, bet iš tiesų krijos technikoje jis eina ne pirmas. Tiesiog tai yra pats natūraliausias, toks artimiausias mūsų įprastam kvėpavimui pratimas, pavadinkim. Net nepratimas, tiesiog. Mums įprastas kvėpavimas su dėmesiu ir tam tikrais pastimuliavimais. Ir praktikuojant meditaciją, būtent šį gabaliuką galima praktikuoti labai ilgai, tiek, kiek jūs norite. Galim ir labai trumpai. Jeigu turit 3 minutės laukimo, kad negazdintumėt žmonių, aišku, galite akių neužmerkti. Bet visą laiką, kur besat, galite įsijungti į šią meditacinę erdvę, į savo tylą. Hanso sadhanos pagalba. Kitas toks, irgi esminis praktikos elementas, kuriuo šiandieną norėčiau pasidalinti, jau vadinasi
proper kriya. Tikrasis krijos kvėpavimas. Ir skirtingai nuo to mums tokio įprasto, švelnaus, subtilaus kvėpavimo nepastebimo, tai yra toks jėgos ugninis kvėpavimas. Vėl aš kai šneku, tai šnekant sunkiau teisingai kvėpuoti. Bet tikiuosi girdėsit per mikrofoną dabar. Tas tikrasis krijos kvėpavimas, jo pavadinimas yra Išvara Pranidhana, yra maždaug toks. Ar girdisi per Zoomą šnipštimas? Kai gyvai ir kai keletas žmonių, tai tikrai galim daug triukšmo sukelt šituo kvėpavimu. Okay. Išmaniosiomis nuotolinėmis priemonėmis galiu tik tikėtis, kad jums persiduoda. Taip, tai vėl, kad čia aš viena nešnypščiau jums ir jūs nebandytumėt atspėti, kas gi vyksta, tai trumpai papasakoju. Lygiai taip pat laikome tą užverstą liežuvį. Jis taip padidina spaudimą įkvėpimo ir tiek įkvėpiame, tiek iškvėpiame su jėga, tiek, kiek mūsų plaučiai turi jėgos. Nesibaigė, nežinau, Čia jūs man sakėt kažką, ar užsimūtino? Užsimūtino kažkas. Aha. Atsimūtino. Gerai. Tai, kas norit slaptai savo pasibandyti, tai mikrofonus išjungkite ir visi kartu pabandom. Pabandykit savo patys, patestuokit, kiek jūsų plaučiuose yra jėgos, kiek garsiai savo pašnypšti galite jūs. 3, 4, visi kartu įkvepiam, visą palaikymą jums siunčiu. Ir dar kartą. Gali kvėpavimas būti ir trumpesnis. Darykite tokį ilgą, kiek komfortiškai gaunasi jums. Bet tikrai riebiai, sočiai ir su jėga. Vėl yra ir girdėti tekę, ir
pajausti, kad ta jėga su jėga ar stipriai supranta dažnai kaip forsuotai. Tai čia vat kaip ir visur ir meditacija ir šiaip gyvenime tą subtilų pajausti pusiausvyrą tarp stipraus, bet ne grubaus. Čia prieš nieką nereikia būti geresniu. Tiesiog geriausiu, sočiausiu, taip kaip išeina jums. Pabandome dar 3 įkvėpimus. Piknaudžiauti šituo kvėpavimu irgi nereikėtų. Tai yra pusvalandį taip nekvėpuokit. Nes turbūt ir pusvalandžio nereiks, turbūt ir po 5 minučių įvyks toks procesas kaip hiperventiliacija. Tai yra persisotinimas deguonimi. Pačioje technikoje vienu metu eina nedaugiau kaip 7 tokie įkvėpimai. Skirtingose dalyse, su skirtingom modifikacijom, bet 7 tokie stiprus, gilus įkvėpimai nuo pradžios nuo įkvėpimo pradžios iki įkvėpimo pabaigos ir tada nuo iškvėpimo pradžios iki pabaigos. Lygiai taip pat maksimaliai tolygus įkvėpimas ir iškvėpimas jūsų pajėgumų ribose. Taip, tai kad nebūtų per lengva, šiek tiek dar pridėsim priedų prie šio kvėpavimo. Iš tiesų, mes čia prieš porą savaičių bandėme nedidelėje grupėje, dar prieš man pasakant šitos žodžius, tokie, kas jautresnis, tai ir taip pastebėjo, kad su įkvėpimu tarytum energija ar visa gyvastis kyla į viršų, su iškvėpimu leidžiasi žemyn. Tai iš tiesų tai ir yra natūrali šitos technikos pulsacija. Įkvėpimu, šiuos stiprių gilių įkvėpimų, mes tarsi kylame dėmesiu per visą stuburą, nuo stuburgalio iki pat stuburo viršaus, o tada ir per galvos smegenis iki viršugalio. Ir tuomet su iškvėpimu dėmesį grąžiname nuo viršugalvio iki stuburgalio. Tai panašus paternas kartojasi ir ne tik krijos praktika, bet taip pat ir
budistinėse praktikose ir dzeno praktikose yra tas kvėpavimas per visą stuburą iki viršugalvio ir vėl žemyn. Kryjoj šiaip skatinama ir siekiama kuo mažiau naudotis savo vaizduotę ar įsivaizdavimu, kaip turi būti, o tiesiog jausti tuo, kas vyksta realiai konkrečiame jūsų kūne, stubure, plaučiuose, vėlgi smegenyse, kaukolėje. Tai yra niekur už savo kūno ribų mes neišskrendam ir neišsipraktikuojam. Turim stuburą. Jeigu pamenat, stuburo slanksteliuose yra tokia skylutė, kur padaro vamzdelį, kuriame eina stuburo smegenys. Tai tie stuburo smegenys čia ir yra mūsų fokuso dalis. Su įkvėpimu nuo uodegikaulio iki viršugalvio, su iškvėpimu nuo viršugalvio iki uodegikaulio. Tokiu tam tikrą prasme ratu. Vėl, kas yra itin jautrus ir labai jau savo kūno vidų gerai jaučia, tai įkvėpimas vyksta tarsi nugarinė stuburo dalimi, kai iškvepiame tarsi labiau per priekinę stuburo dalį. Bet kadangi vėl mes kalbam apie stuburo kanalą, kuriame eina stuburo smegenis, tai yra apie milimetrus, tai toks. Užtenka ir suvokimo, kad tiesiog aukštyn žemyn dėmesys juda. Taip. Ar dar nesipainiojat? Jeigu reikia užsirašyti, užsirašyk. Šiaip kai vedu pilną praktiką, tai tikrai prašau užsirašyti. Ir kitas dalykas, ką prašau, tikrai pabandykit tiem, kam įdomu, kas nori tęsti, padaryti tai ryt, poryt, užporyt kelias dienas, kad nors kažkoks užsifiksuotų minimalus įgūdis ar įprotis, nes jeigu mes tik pakalbėsim šį vakarą ir kartu papraktikuosim, pamedituosim, tai aš jums prižadu, kad po poros savaičių nieko jau nebebus. Jokio miglotas atsiminimas apie tai, kas vyko. Taip, ar iki šios vietos viskas aišku? Yra, kai viską susidėliosim, paskui sudėsiu ir seką ir kartu padarysime, kiek laikas leis. Papraktikuosime jau technikos seką, kaip jie eina. Bet pradžiai tokį iš karto pasitikrinkim, ar visiems iki čia viskas yra aišku. Jeigu neaišku, arba rašykit klausimą, arba uždėkit save ir klauskit. Iš tų kelių laimingų nosyčių, kurias matau, tai viskas aišku. Taip, tai
šitas antras stiprusis kvėpavimas, išvara pranidhana arba tikrasis krijos kvėpavimas, toliau jau meditacijos, krijos meditacijos technikose vartojamas įvairiai. To žiūriu vienas. Tai turėtų būti iki 7 įkvėpimų. Taip. Gilus kvėpavimas, apsistokim ties magišku skaičium 7. Ir taip, krijos technikoje eina 3 kartus po 7 iš principo šitas stiprus kvėpavimas pilnoj technikoje. Tuoj žiūriu, dar yra klausimukas. Taip. Dabar dar labai svarbus vienas elementas prieš pradedant praktiką yra, turbūt pajutot ir dabar ant savęs, kad šiaip šis stiprus kvėpavimas jis energizuoja. Tai čia dar iš tokių buitinių detalių, ne visi gali praktikuoti kriją vakarais, nes vis dėlto jį suaktyvina. Kaip ką? Man puikiai tinka ir vakarais, labai gerai migdo naktį, bet žinau, kas negali užmigti. Tai jeigu bandysit, vis dėlto turėkit omeny, kad toks stiprus kvėpavimas, jis energizuoja. Galbūt jums labiau tiks ryte jį daryti. Toliau toks papildomas suenergizavimo pratimas, pridedant prie šito stipraus krijos kvėpavimo, yra vadinami nusilenkimai. Ir technika vadinasi guru pranam. Pranam yra nusilenkimas. Guru yra mokytojas. Bet sakant guru, šitoj vietoj turimas omeny ne kažkoks dėdė ar teta mokytojas, o jūsų pačių nervų ir psichikos dalis, valdanti tam tikrą jūsų jutimų ir suvokimo dalį. Tai yra tas nusilenkimas mokytojams, yra nusilenkimas savo vidui ir visiems procesams, kurie realiai vyksta kiekvieną akimirką ir nuolat jūsų nervinėje sistemoje ir jūsų visam organizme. Dabar kaip vyksta šitie nusilenkimai krijos technikoje? Tai yra, kur darėme šį stiprų kvėpavimą. Mes įkvepiame, sulaikom kvėpavimą, tuomet sulenkiam stuburą, atsitiesiam ir iškvepiam. Kai sakau sulenkiam stuburą, tai ne nuo klubų pasilenkiam ir išsitiesiam, o būtent sulenkiam stuburą. Tarsi jūsų stuburas būtų toks armatūros strypas, kurį jūs sulenkiat ir ištiesiat. Sulenkiat ir ištiesiat. Ir įsivaizduojat, jeigu jūs strypą taip palankstytumėt, jis įkaistų. Tai čia lygiai taip pat mechanika veikia su tokia energija, su kvėpavimu įkvepiant, užsiveda ir energijos tėkmė mūsų stubure. Taip, tai galit pažiūrėti, o galim iš karto bandyti kartu. Yra įkvėpti, sulaikyti kvėpavimą, nusilenkti ir grįžti. Kaip ir minėjau, įkvėpimas yra nuo stuburgalio iki viršugalvio ir atvirkščiai.
Giliai įkvepiame. Sulaikom kvėpavimą, lenkiamės. Grįžtam ir iškvepiam. Įdėkite jėgos į tą lenkimąsi, kad tikrai kiekvienu slanksteliu pajaustumėt tą tempimą tarp slankstelių, spaudimą tarp slankstelių. Giliai įkvepiame kartu. Lenkiamės. Grįžtame ir iškvepiam. Dar kartą. Sulaikom, lenkiamės. Grįžtam ir iškvepiam. Vėl ne visus matau, bet iš to, ką matau, viskas jums puikiai sekasi. Man čia nereikia būti aiškiaregė, kad žinočiau, kad tie, kas darėt, tikrai jaučiat padidėjusią energijos kiekį ir tokią suaktyvėjusią energijos tėkmę. Tai čia toks dar vienas yra kaip, nenoriu sakyti įspėjimas, bet kur atkreipkite dėmesį, kad kai pradedate praktikuoti stipresnės praktikas, ta pagreitėjus energijos tėkmė pagreitina viską gyvenime. Tiek gerus dalykus, tiek be abejo tai, kas pas jūs prisikaupia neharmoningo. Tai labai savęs nebarkit, jeigu papraktikavę, ką nors aprieksit. Bet tęskite praktiką. Ir eikite link pusiausvyros. Ir ji tikrai ateina. Taip, jeigu dar nesusipainiojot, dar šiek tiek pasunkinsim. Nepasunkinsim, o išsamiau ir detaliau praeisime pro techniką. Aš pakelsiu. Ir štai pradėjom nuo bazinio krijos kvėpavimo stipraus, tada prijungiam nusilenkimus ir tuomet dar pačioje technikoje irgi eina koncentracija į konkrečias stuburo zonas. Tai aš turiu tokią labai seną dar iš savo mokytojo schemą. Deja, ji yra prancūziškai arba valio, kad ji yra prancūziškai. Taip, tai padarysim, kad neblizgėtų. Va.
Tai čia yra stuburiukas, stuburo smegenai. Pačio jau čia stuburo nėra. Stuburo smegenis ir mūsų galvos smegenis su visom smegenėlėm ir kas ten juose bėra. Ir čia yra tos zonos, kurios ir sutampa su mūsų stuburo zonomis. Tai yra uodegikaulis, koksis angliškai ir prancūziškai, kryžkaulis arba sacrum, juosmeninė stuburo dalis ir arba lumbar, jeigu angliškai arba prancūziškai, toliau krūtininė stuburo dalis ir su jie susiję slanksteliai ir kaklas. Ne? Cervical. Na ir po to jau smegenis. Tai šiaip, kas jogos ar indišką teoriją domitės, tai aišku, jogos teorija tai skambiai įvardijama čakromis arba energetiniais centrais. Bet net ir mūsų mokytojas žodį čakros vartoja retai, tiesiog sako centras ir sako tas stuburo ar stuburo smegenų ta dalis atitinkamai, kuri vėl fiziologiškai yra atsakinga kiekviena už tam tikras funkcijas. Na, bet savo stuburą daugmaž visi, gal čakras ir nelabai pažįstam, bet stuburą vis tiek kažkiek jaučiam, tikrai žinom, kur yra uodegikaulis, nes visi ant jo esame kritę, slidžią žiemą. Taip pat gerai žinom, kur yra kryžkaulis, jaučiam savo juosmenį, krūtininę dalį, kaklą. Ir krijos technikoje paeiliui einama su koncentracija nuo apačios iki viršaus per visas šias stuburo dalis. Toliau, kaip minėjau, eina galvos centras, kaip šeštasis centras, į kurį koncentruojamės. Ir galiausiai viršugalės momenėlis, ten, kur, kai buvom lėliukai, turėjom langelį. Dabar matyt, langelis užaugo. Bet gal galim pro jį vis tiek žvilgtelt. Juokauju. Tai dabar lygiai taip pat pabandykite su ramiu kvėpavimu, kaip darėm iš pat pradžio, ramiai stuburu nuleisti savo dėmesį į uodegikaulį. Pačią uodegytės galiuką. Visą uodegikaulio zoną, jeigu. Pajauskite taip, kaip jaučiasi jums. Vėl praktikuojant kriją galite jausti pulsaciją toje vietoje, kur koncentruojatės. Kas mėgsta viską matyti, gali matyti spalvas. Kas mėgsta girdėti, zyzimus įvairius gali girdėti. Bet tai yra visiški niuansai, kaip čia nulemti jūsų psichikos, jūsų suvokimo ypatumų. Esmė, meditacijos esmė yra už viso to. Tai yra už bet kokio jutimo, grina, švari koncentracija ir kvėpavimas. Tai primenu, šiuo momentu dėmesį laikome uodegikaulyje.
Ir visi kartu iškart padarysim tą įkvėpimą su nusilenkimu. Lygiai taip pat, kaip prieš tai ir aiškinau. Įkvepiame kartu nuo uodegikaulio iki viršugalvio. Sulaikom, lenkiamės. Grįžtam ir iškvepiam. Ir taip pat visų stuburų pakilom ir nusileidom. Po uodegikaulio iš karto švelniai perkeliam dėmesį į kryžkaulio sritį. Dubens kryžkaulio. Ir irgi pabūname tol, kol patys savo aiškiai sugebam užfiksuoti dėmesį toje vietoje. Ramus, tolygus kvėpavimas. Ramus, tolygus dėmesys kryžkaulio zonoje. Ir vėl lygiai taip pat stipriai įkvėpsime, lenksimės, iškvėpsime. Giliai įkvepiame iki viršugalvio. Sulaikom kvėpavimą, lenkiamės. Grįžtam, iškvepiam. Kas esate lankstus ir sveikų stuburų, lenkdamiesi galite bandyti kakta paliesti žemę arba kelius, priklausomai kaip sėdite. Ant žemės ar ant kėdės. Dėmesį perkeliam į juosmens sritį stuburę. Pajaučiam šią sritį. Kaip joje vyksta gyvenimas. Kaip juda gyvybė. Ir tuomet tvirtai, su meile, su atsidavimu tam, kas vyksta. Įkvepiame iki viršugalvio. Sulaikome ir lenkiamės. Grįžtame ir iškvepiam. Kai iškvepiame, visą laiką iškvepiam
kaip bazinėme įkvėpime iki uodegikaulio galiuko. Tai yra pilnas, gilus iškvėpimas, nieko nepaliekant savyje. Dėmesį pakeliam iki krūtinės srities stuburę. Ten, kur mūsų ir širdis, ir plaučiai. Liūdesėliai ir džiaugsmai. Kvėpuojam ramiai, tolygiai, sąmoningai. Vėl pajaučiame gyvybę, gyvumą. Šioje stuburo srityje. Ir giliai su meile įkvepiame iki viršugalvio. Lenkiamės. Grįžtam ir iškvepiam. Perkeliam dėmesį į kaklo sritį. Pažiūrėkit, kad jūsų kūnui, jūsų pečiams būtų patogu. Žandikaulis, kad nebūtų surakintas. Kakta, kad nebūtų suraukta. Laisvai, maloniai. Su meile sau, su meile tam, ką darau. Giliai įkvepiam iki viršugalvio. Sulaikom lenkiamės. Grįžtam ir iškvepiam. Iškvepiam iki pat stuburo pačios. Kiek tik turim kvapo. Ir vėl grįžtam nuo ten, nuo kur pradėjom, tai yra nuo galvos centro. Galite patys savo palyginti, kaip dabar yra kitaip negu susitikimo pradžioje.
Ir kaip minėjau, ši praktikos dalis vadinasi nusilenkimas mokytojams, meistrams. Tai galvos centras laikomas meistrų meistru. Galvos smegenyse vykstančios reakcijos. Su meile giliai įkvepiame į viršų. Lenkiamės. Grįžtame ir iškvepiam. Ir paskutinis fokuso taškas šioje sekoje yra viršugalvis. Dėmesio į viršugalvį niekad nespauskit, neforsuokit. Švelniai su meile. Tai yra jautri vieta. Giliai įkvepiame ties viršugalviu. Sulaikom, lenkiamės. Grįžtame ir iškvepiame. Žemyn iki pat uodegėlės, uodegikaulio. Ir štai po šios sekos mes esame pasiruošę meditacijai arba Hanso sadanai. Tai yra tai technikai, kurią mokėmės pačią pirmą. Kūnas atpalaiduotas, sėdim patogiai, dėmesys galvos centre, liežuvis užverstas, stuburas tiesas. Ir gilus, ramus, tolygus kvėpavimas. Pasibandome bent kelias minutes.
Jeigu darant Hanso sadaną pajaustumėt, kad pradeda imti miegas arba slopsta, blaškosi dėmesys, receptas yra tik vienas – pagilinti kvėpavimą. Ir dar tvirčiau savo dėmesį pririšti prie kvėpavimo. Lygaus, tolygaus įkvėpimo. Lygaus, tolygaus iškvėpimo. Leiskite sau, duokit sau leidimą. Tiesiog atidėti į šoną mintis, kurios nori pranešti apie savo svarbumą. Kūno pojūčius. Ir tiesiog pabūti. Be nieko, nieko, nieko. Savo tyloje. Ir štai šią ramią techniką, šią ramią meditacijos dalį galima praktikuoti, net ir reikia praktikuoti ilgai. Aišku, jeigu neturit nuotaikos, ne ta energija, geriau trumpai, bet kokybiškai. Geriau 5 minutės
geros koncentracijos, negu valandas naudulio. Jeigu praktikuojate ilgiau ir nusisėdi kūnas, galite vėl pakartoti keletą nusilenkimų. Arba padaryti keletą stiprių kryjos įkvėpimų be nusilenkimų. Ir visą laiką, kai baiginėjate techniką, praktiką savo, palikite savo laiko ramiam, lėtam užbaigimui, o ne iš karto atsimerkite ir pašokite aktyviai veiklai. Ir tam tokiam atsimerkimui, perėjimui iš meditacijos į darbinę veiklą, pavadinkim, krijoje naudojama šambavi mudra vadinasi. Ir ji daroma taip, kad kol dar esate užmerktomis akimis, dar kartą susikoncentruokite į kvėpavimą, į vidų, į save. Ir labai pamažu atmerkdami akis, leiskite žvilgsniui būti defokusuotam. Tarsi kaip ir viską matau, bet į nieką nežiūriu taip kibiai, aktyviai. Viskas tiesiog ateina į akis. Lygiai taip pat visi garsai tiesiog ateina į ausis. Nieko specialiai nesiklausau. Ir visą laiką išlieku su kvėpavimu. Tai yra vienodai mano dėmesys ir viduje, introvertiškai ir taip vadinamame išorinėme pasaulyje. Tai yra tam, kad nebūtų meditacijos praktika tokia atskirtas iš gyvenimo gabalėlis, kur pasėdžiu užmerktomis akimis. O toliau nieks nevyksta. Tai iš praktikos šiai dienai tiek ir norėjau jums paaiškinti šias dvi pirmas praktikos dalis, guru pranam, hanso sadhana. Nors tai nėra pilna technika, bet
Hanso Sadhana iš savęs skaitosi praktika, kuri jogos terminais leidžia pasiekti samadį, žmogiškais terminais. Suvokimas savęs. Anapus formos, laiko. Ribų. Tik darykit ir viskas. Ne ranka pasiekiama, o kvėpavimu pasiekiama. Jeigu turit klausimų, tai mielai dabar atsakyčiau. Jeigu kas nors neaišku buvo, ar ką nors pasitikslint. Pas mus štai pro langą nuostabi vaivorykštė džiugina. Pabaigai pagražint. Jeigu klausimų nebus, tai reiškia, jūs labai geri studentai. Ne studentai. Kas vėl man labai patiko, pirmą kartą susipažinus su savo mokytoju, buvo labai daug žmonių, organizavo tokia ezoteriniuose sluoksniuose žymi moteris, daug pririnko, virš 100 žmonių buvo. Svamiai buvo 2, jam net taip akis lengvai ant kaktos pakilo, kai pamatė minią žmonių. Ir taip man labai įsiminė tie žodžiai, kad geras mokytojas ne tas, kas turi daug mokinių, o geras mokytojas tas, kas išmokina mokytojus. Tai va, aš jums kiekvienam linkiu pirmiausia tapti mokytoju savo. Tai kryja yra vienas iš instrumentų, vienas iš būdų galintis jums labai padėti. O toliau kaip Dievas duos. Tuoj pasižiūriu, ką jūs čia dar rašote. Ačiū. Kągi, tuomet visiems iki. O kas norės pasikartoti, tai rašykit merginoms, įrašą bus galima gauti. Labai linkiu ir raginu nemesti ties šio vakaro, pasibandyti savo patiems. Nes toks jau dalykas su tom praktikom, kad praktikas reikia praktikuoti. Ačiū labai gero jums vakaro.